4536 eurai vien tik tai lengvatos. Jūs įsivaizduojat, kokia tai yra pinigų suma, kurią tiesiog jums, pasakysiu atvirai, padovanoja valstybė už tai, kad jūs taupote savo vaikui ir jums kiekvienais metais duoda po dalį pinigų, ten gaunasi apie 255 eurus, o jeigu mes pažiūrėsim 18 metų, tai čia yra tikrai nemaža pinigų suma, kurią jums tiesiog grąžina valstybė. Šitą pinigų sumą dar reikėtų pridėti prie to skirtumo, tai skirtumas yra akivaizdus ir tikrai didelis. Ir kaip galima nenorėti, kad jūs nieko nedarot, jūs galbūt dirbat, keliaujat, važiuojat ir jūs taupote tos pinigus, kuriuos jums grąžina valstybė už vaiką. Tauposi pinigai į vaiko ateitį. Aš pati savo vaikui taupau 3,5 metų. Aš vaikui Oskarui padariau 3 mėnesyje, padariau jau kaupimą gyvybės draudimą. Aš esu be galo laiminga už tai, kad nesvarbu, kas be nutiktų. Šiai dienai jau yra 3,5 metų, kaip mes taupom savo vaikui.